Jau kaip iš viso galima apibūdinti šį nuotykį, istoriją, tokį ir kaip čia be pavadinti? Nežinau, čia kosmos, nesąmonė kažkokia. Neturėtų būti, bet, Lietuvoje medalis grįžta, gerai. Rezultatai visų mūsų dviejų turėjo būti geresni, tikrai galėjo būti geresni. Aš kalbu apie tokias sąlygas kaip vakar, kaip kalbėjau, kad sektorius tikrai geras. Paskutinio, šešto Danielio metimo, išdžiūvo, nustojo lietus lyt, išvalė ir viskas gerai. Bet iki to tai matėt, kas darės. O sektorius pirmą kartą gyvenime susiduriu su tokiu, kur kai sausas yra tobulas, o kai bent iš pipetės po vandens palaišink, pastovėti neįmanoma. Tai jeigu žiūrėt, matėt, bandėm kas teipavo, man kas padėjo, aš teipo klijus purškiau ant batų, bet tai reikia labai pataikyti, nes tik tai tą vieną metimą o paskui purškiau ir matyti jau drėgmės tiek yra, kad nebelaiko tiesiog. Tai vertinti situaciją, nes per apšilimą labai išsidrėbiau stipriai, tai ant kojos kažkaip iškilo guzas toks 5 cm į diametro ir 2 cm aukščio, tai vos paeitai išėjo ir dabar skauda stipriai koją, bet padarė echoskopiją, ką tik dėl to vėlavau, tai nieks neplyšo, viskas gerai, namo keliaut galiu, sako, su skausmu, tai žiūrės, skausmą pakentės, kaip sako, biški, kol sugis viskas tvarkoti. Per tą pertrauką, kas ten vyko, ar tikrai buvo pasiūlymas iš vis nerinkti varžybų? Buvo tai rinktis iš variantų, arba dalyvauja, arba nedalyvauja. Tai sako, ten gal 3 variantai, kad arba skelbiam, kad no competition, tai iš vis be apdovanojimo ir lieka šitas pasaulio čempas be disko metimo. Antras variantas, kad arba einam visi mėtom ir kas yra, tas yra. Tai dauguma sportininkų nusprendė, kad einam mėtom, kaip bus, tai bus. Trečias variantas, kad rytoj derinti ten su skrydžiais, bet tai kol su skrydžiai federacijas, tai sakau, dauguma žmonių sportininkų nusprendė, kad darom dabar. Aš aišku, gal norėjau, kad rytoj. Tai aišku, aš stoviu su subintuota koja, ten vos vaikštau, užšaldyta, visą užteipuota. Tai nebuvo daug entuziazmo eiti atgal į tą patį lietų ir bandyti. Tai ir matėt, kas atėjau vieną, padariau 63 metrus, bet aš žinau, kad 66 nenumesiu, be šansų dabar, ten imitacija tik tai. Dar bandžiau vieną lyg daryti, bet ties pradžią metimą užsimojus, aišku, kad nebus šiandien. Tai yra kaip yra, Metjudenį irgi griuvo, gal ne taip skaudžiai, Austras irgi baigė gulėdamas. Tai mes per paskutinę apšiliminį ir pirmų varžybų, pirmus bandymus, tai blogai buvo labai. Tai matėt, ta eiga čia yra kažkoks, tokio, kiek kalbėjom tiek su varžybų vyriausiais vedėjais, tiek su visais, sako, jie tokios situacijos nėra matę gyvenime, mes tokios irgi nesam matę. Bet gal pradės dabar po šitų varžybų kreipdėmėsi, kad kažkokį standartą sektorių padaryti pasaulį, nes kol kas, tai, kaip sakant, kas kaip moka, tas taip šoka. Svarbu, kad pamatoja 2,5 metro į skersmenį ir gerai. Bet sakau, sausas, jisai tobulas. Jeigu būtų sausas oro sąlygos, tai būtų šiandien tikrai už tų rezultatų. Ir manau, ne vienas būtų permet 70. Pakišo koją Mykolui tą situaciją, bet netuščiam išvažiuoja namo, tai jaunas dar yra ir taip kraitis pasimilžiniškas jau tokio amžiaus. Visada norisi, bet po 2 metų, manau, atsigriebs ir nebus ten iš visiems kas vyk. Danielis Tolis pakartojo Budapešto scenarijų, ten paskutiniuoju bandymo auksą pasiėmė, dabar vėl, kokią duoklę jam reiktų atiduoti prie tokių sąlygų po tiek laiko ir 70. Tai čia klausimų nėra, tiek Danielis, tiek Mykolas, tai yra kito lygio sportininkai šiai dienai, jie dominuoja, jie gali mest metam bet kokiom sąlygom. Tai Danielio, kaip sakau, 70 metrų buvo ant sauso sektoriaus, visas paskutinis, jau nebelyja išvalė, tas gerai, bet netgi ir tą rezultatą nuėmus, vyrų pasirodymas yra aukščiausio lygio čia. Nėra ką kalbėti, jų pikas yra, jie tikrai dar, mes ir kitų metų Europos čempionatas bus labai įdomus.
Bet Birmingeme geresnis sektorius, tai bus, jeigu šlapia, tai bus galima mesti ir per lietų, manau. Sakėt, Mykolas dar jaunas, dar daug liko. Kiek jums galvojat, kad dar liko aukščiausio lygio čempionatų? Nežinau, nenoriu kol kas sakyti viešai, kad jau ten viskas. Žinot, paskui, kad nebūčiau, kad baiginėjau jau antrus ar trečius metus paskui. Jau kai matysiu, kad negaliu garbingai atstovauti Lietuvos. Nu, šiandien nežinau, ką jūs manat, aš manau, kad tikrai viskas nenuvyliau Lietuvos. Bet kai jau matysiu, kad negaliu garbingai atstovauti Lietuvos, kad jau ten nebus finalų, nebus šešetukų, tai jau tikrai sakysiu ačiū, turėjau gerą laiką, ačiū už galimybę. Tai ir dabar nieko nepasakysiu. Kitų metų Europos čempionate 100% dalyvauti planuoju. Tai čia tikrai galiu pasakyti. Prieš finalą, jeigu būtų sakė 6 vieta, imtumėt? Tiktų toks variantas? Tai toks planas ir buvo, aišku, kitokiom aplinkybėm. Kad numest tiek. Norėjau numest 66-67 metrus, na ko, manau, būtų užtekę 6-7 vietai. Tai čia, žinot, įvertinus visas aplinkybės, ką man sakė medikai, kad biškį pabūk ramiai šios metus, tai tik noriu padėkoti Kauno klinikų chirurgam, kad mane pastatė ant ko ir kur aš dabar esu nepilnai po metų. Tiek savo kineziterapeutui Erikui, kuris dirbo su manim Kaune ir po išlaiko stačią ant kojų, ir tiek mūsų rinktinės kineziterapeutui Mantui, kuris tiesioginė ta žodžio prasme šiandien mane pastatė ant kojų atgal į sektorių ir be jo nebūtų šiandien tos 6 vietos. Tai Mantelį, ačiū.